maloniai kviečiam nepamiršti, kad Rokiškio turizmo informavimo centras turi tikrai nemažą įvairiausių uždovanėlių suvenyrų pasirinkimą. Pradedant moliniais indais, neriniais medum, baigiant įprastais suvenyrais ir tarkim atvirukai, darbo kalendoriai, magnetukai, puodeliai. Visus juos galite paprašyti, kad mes nufotografuotumėm, parodytumėm iš arčiau, pasakytumėm, kokie išmatavimai, kokios kainos. Ir jeigu norit, netgi galim sugrupuoti kaip dovaną ir atsiųsti jums. Arba pristatyti Rokiškio mieste. Tai čia jau kai sakant, kaip jums patogiau. Ir apmokėjimas pavedimu, tai neužsidarėm, tikrai veikiam. Ir kviečiam draugauti nuotoliniu būdu.